susitikimas su Krokuvoje vykusių pasaulio jaunimo dienų dalyviais, susitikimas su Lenkų tauta ir jos tikėjimu, tyli malda už žmonės nužudytus Aušvico lageryje. Tai pagrindiniai, neseniai pasibaigusios kelionės į Lenkiją momentai, apie kuriuos popiežius Pranciškus trečiadienio rytą kalbėjo Vatikano Pauliaus VI salėje susitikdamas su po mėnesio pertraukos vėl įvykusios bendrosios audiencijos dalyviais. Pasaulio jaunimo dienos buvo pranašiškas ženklas Lenkijai, visam mūsų žemynui ir visam pasauliui, sakė popiežius. Jaunimas davė vilties ženklą visiems nesantaikos ir karų varginamiems kraštams. Aš nežinau, kaip jaunimas daro, jei juk kalba skirtingomis kalbomis, bet sugeba susikalbėti. Kodėl? Todėl, kad jie trokšta eiti kartu, tiesti tiltus, brolybės tiltus. Jie atsinešė taip pat ir savo žaizdas, savo klausimus, bet visų pirma atsinešė susitikimo džiaugsmą ir dar kartą jie suformavo brolybės mozaiką. Galime kalbėti apie brolybės mozaiką. Popiežius paminėjo ir jaunąją romietę Zuzaną, kuri grįždama iš pasaulio jaunimo dienų mirė Vienoje. Kalbėdamas apie apsilankymą Aušvico lageryje, popiežius ragino visus melstis už taiką, kad liautųsi visi šiuo metu pasaulyje vykstantys karai, kad liautųsi žiaurumai, skausmas, neapykanta, liudesys.